Sveiki, Tarome. Norėčiau pradėti tokiais žodžiais. Sveiki, Lietuvos vietinės rinktinės savanoriai. Sveiki, garbingieji senjorai. Jūsų dėka šis paminklas atsirado. Jūs nepagailėjot energijos, ryžto, nepagailėjot savo lėšų kaupiamų šiam paminklui. Tai išties galima didžiuotis, kad jums tai pavyko. Pavyko tai, kad atsirado jūsų lėšus, gal sunkiau pavyko vietą rasti, tačiau išrinko be pačią garbingiausią. Ir išties noriu pasipaminėti jūsų vadovybę, pasidžiaugti jūsų energiją, suvalumu ir iš jūsų daug ko pasimokyti. Taigi, manau, kad didelį ryštą parodė ir toleranciją, ir apdairumą, ir sumanumą. Tai divizijos majoras vadas šiuo metu, Bronislovas Kirdvainis, komiteto, statybos komiteto pirmininkas, gydytojas Janas Daugėla ir šio paminklo iniciatorius Kazimieras Giedraitis. Išties prisiminus istoriją, jeigu jie apžvalgus keliais sakiniais, be abejo tai yra sunku, bet jeigu ne Povilas Plechavičius, manau, kad mes jau sunkiai lietuviškai kalbėtume, jeigu ne Povilas Plechavičius antrame etape, 24 metais kurdamas vietinę rinktinę, gal mes jau šiuo metu neturėtume lietuviškų pasų. Išties, tie pavojai nugalėti, tačiau lieka kiti pavojai, kur pastoviai mes atrandam naujus trojus arklius. Penktoji kolona išaugo į šeštą koloną, į septintą, įsibojojo Lietuvoj. Išties, paminklo nėra vietos. Lietuvoj paminklai kartais neprižiūrimi, nušiūrę. Pradėta akcija Kaune šiandien pavasarį. Atkreipti dėmesį visuomenės visų žmonių į mūsų garbingą palikimą, istorinį, meninį. Kaunas tai padarys turbūt pirmas ir labai